Auksaspalvių retriverių veislės kalytė vardu Rani turi nepaprastą pomėgį, o kartu ir talentą. Ši gražuolė labiau už viską mėgsta žvejoti. Ir gaudo ji ne tik žuvis, bet ir tvenkinyje gyvenančius vėžliukus. Žuklauja Rani kaip tikra profesionalė. Iš pradžių ilgai tyko žuvies, o vėliau, nutaikiusi progą, sparčiai kyšteli nosį į vandenį ir griebė savo auką dantimis. Su savo grobiu Rani gavusi žvejojančio šuns pravardę elgiasi įvairiai. Kai kurias žuvis suėda, visas kitomis pasidalyja su savo drauge gyvenančiu bičiuliu šunimi Finu. Rani jau tapo tikra YouTube įžymybė. Vieną jos gaudančios žuvį vaizdelį jau pažiūrėjo per 33 milijonus žmonių. That's a big one, right?